Po 6 valandų žaidimo Switch bare liko du ištvermingiausi. Starsas ir Tuhai, kurie netrukus pradės lemtingą mačą, kuriame ir paaiškės šio Fireside Gatheringo nugalėtojas. Čia draugė su manim mačą stebės ir komentuoti padės savo giliomis išvalgomis Lietuvos Hearthstone čempionas Artūras Adomavičius. Sveikas, Artūrai. Labas, labas. Nepaėjo šiandien renginukas? Na, šiaip nepaėjo ta prasme, kad tiesiog neužkupiau aukščiau, bet šiaip paėjo bent jau ta prasme, kad susipažinau su naujim žmonėm. Labai patiko. Jo, aš ten turėjau problemų prieš druidą, žaidžiau už Dragon Warrior ir žaidžiau dar už ką dar žaidžiau? Užmiršau. Rimta? Man atrodo druidą. Tai turėjau problemų, kai prieš kitus paladinus, nes bent jau aštuntfinalyje, man atrodo, buvo problemų žaist prieš midrange paladiną, nes aš nesitikėjau, kad bus midrange paladinai, nes pas mus visi žaidė už secret paladinus. Tiesiog tenai dekas ant tiek galingas, kad padidė vieną kortą ir gauni keturias kortas iš kaladės jau play. Tai secret paladinai, maniau, bus čia visur, bet pasirodo ne taik jau ir daug buvo. Bent jau aš žaidžiau už secret paladiną ir Dragon Warrior paprasinė. Tai gavau su secret paladinu. Tai šiek tiek nusiminiau, bet vis tiek buvo visai linksmų. Ar teko susidurti šiandien ar kada nors anksčiau su kuriuo nors iš šiandieninių didvyrių? Su Starsu arba su Tuhai? Su Starsu susipažinau tik šiandien. Kiek aš žinau, šitas žaidėjas dalyvauja reguliariai turnyruose, bet Tuhai šiek tiek yra įspūdingesnis, nes jis, kiek aš žinau, profesionaliai užsiėmė Hearthstone'u ir irgi labai daug turnyrų sudalyvavęs. Tai šitie du žaidėjai, galima sakyti, išmano, ką daro. Dekai? Kokiu deku tikiesi? Kiek aš žinau, Starsas žaidė tikrai, jis tikrai pikins Warrior'ą ir gali būt, kad midrange hunterį. O Tuhai, kiek aš Tuhai nelabai žinau jo deku. Negirdėjau. Man tada magas. Vienas iš jo deku yra magas. Bet sunku pasakyti, koks magas. Supratau. Kaip po čempionato pats žaidi, neapleidai? Nu, kaip čia pasakius. Kai introducino ranked rewardus, tai aš aišku pradėjau kopti ranked ladderių, kad gaučiau geresnių rewardų, bet kaip žinom, skirtumas tarp penkto rango ir legendary rango, tai tik tas, kad viena auksinė common kortą gauna legendary, o penkto rango žaidėjai, tai tos kortos gauna 5 dust, tai pasiekiau penkto rango ir palikau tenai ir visai neapleidau žaidimą, kasdieną pažaidžiau. Supratau, o nesulauki challenge'ų daugiau negu prieš tai? Būna tų challenge'ų, žmonės kartais parašo, ar nenorėčiau sulošti, aš aišku su jais sulošiu. Kartais kai kurie paklausė tam tikro deko patarimų, nes aš kaip ir už Warrior'ą labai mėgstu žaisti, tai dažniausiai ir Warrior'ą klausimų užduoda. Žmonės susidomėja. Susidomėja? Yeah. Tai prasiplėtė friend listas Hearthstone'e. Labai, dabar reik scrollint ne 3 sekundės, o 6. O, klausyk, nevargina? Ne, nevargina. Supratau. Ruošiasi Starsas ir Tuhai ir jau visai po akimirkos turėtume pradėti matyti jų mačą. Pats turnyrų jokių tarptautinių nevertėjai, nebandėjai? Nebandžiau, bet aš žvilgtėjau vieną akim į SL. Kiek aš supratau, tenai žmonės gali užsiregistruoti ir žaisti su kitais žaidėjais dėl pointų, dėl prizų neįsusitikinęs, bet žodžiu, žmonės tenai gali labai aukštai pakilti ir už tai netgi gal stebuklingų būdų sudalyvauti viename oficialių Blizzardo turnyrų, bet problema su ESL tame, kad adminai, žodžiu, žmonės tie, kurie registruoja rezultatus, jie labai tą daro labai lėtai ir neatsakingai. Ir netgi buvo toks įvykis, kad žymus streameris Trump, žaisdamas ESL, laimėjo prieš vieną žmogų,
Bet tas žmogus, kuris pralaimėjo, adminam pasakė, kad jis laimėjo. Ir tada visi streamo akivaizdoje tiesiog buvo šokiruoti, kad Trumpui rašė laikinai, kad jis pralaimėjo. Tai va tokie dalykai šiek tiek atbaido, bet na, aš tikriausiai nepabandęs nesužinosiu. Mm. Tada reikia pabandyti. Supratau. Minėjai, kad vienas iš dekų, kuriuos žaidėjai šiandien buvo Secret Paladinos. Ja, ja. Tai pasinėjai į TGT papildymą. Jo, dabar, kai Tempo Storm išleido Meta Snapchat, tai kiek čia kas dvi savaitės, jeigu ne kas mėnesį išeina Snapchatas Meta ir tenai žmonės profesionalai atrenka dekus pagal galingumą ir Tier 1 dabar Patron Warriors, Secret Paladinas ir Mech Mage'as. Tai Secret Paladinas mane išneš gan gerai į tolį, bet nepasiteisino, nes tiesiog, nepasisekė tikriausiai. Nepasisekė? Jo. Supratau, o kaip teko sekasi atidarinėti? Prisitraukė legendarių naujų? Jo, už Gold buvo atsidaręs 80 pekų, gavo tik 2 legendarių. Ronina ir Varian Brin. Už 2... Mažokai. Jo, mažokai. Aš žinau, kad statistiškai už 20 pekų turėtum gauti 1 legendarių. Bet 82, tai čia jau biški žiūrų. Atrodo, Blizzardas pasistengė. Supratau. Na ką, ir prasideda finalininkų pirmoji kova, finalinio mačio Tuhai su Paladinu Stars, su Hunteriu. Kokie dekai? Matau pas Hunterį, kaip ir sakiau, midrange Hunteris, o akivaizdžiai Paladinas yra Secret Paladinas. Secret Keeperiai labai gerai sinergizinasi su Secretais ir jų negalima ilgai palikti gyvus, nes po to jie tampa out of control. Ir jie primena senus gerus Undertaker laikus, kai Blizzardas galiausiai buvo priverstas nunerfintą kortą. Supratau. Jeigu reikėtų prognozuoti pergalę, kas turi pranašumą, kuris iš dekų? Aš manau, Hunteris turėtų laimėti, nes Secret Paladino esmė yra tame, kad pripumpuot bordą pigiais minionais ir tokenais ir užbūstinės juos su Secretais tiesiog face rollint. Bet Hunteris turi fire trapų, turi šuniukus, ką tik gavo King Crush, jeigu labai puikius dropas iš web spinnerio. Tai dabar aš tikriausiai Hunterio vietoj bandyčiau nužudyti vieną iš Secret Keeperių, nes jeigu kitas sekretas bus aktyvuotas, tai 2-3 taps 3-4 ir jau nebenesustabdysi. Supratau, pasižiūrėsim, ar taip pat masto Starsas? Bet problema tame, kad Secret, neaišku koks Secret. Tai gali būti... Mes galime pasakyti, Avengers tas yra. Taip, tai aišku, Avengers... Staršas to nežino. Avengers čia bus šiek tiek žiauru, Venturi, nes dabar 5-4. Jo, didelio bodžio minionas. Trečiam ėjime šiek tiek žiauru. Kita vertus, visi minionai išvalyti tam kartu, bet, aišku, Mysterious Challengeris čia. Taip kad turbūt, kad matysim dar daug burbuliukų su glaustukais. Labai daug. Kiek aš žinau, Star sakė, jog įsidėjo Flare. Tai... O, tai aš laukiu to momentu. Jo, galim pamatyti fairverkų šiek tiek. Galim pamatyti labai gražių fairverkų. O pats į Hunterių dekus įsidėjo Flare? Aš nežadžiu už Hunteris. Supratau. Bet įsidėčia tikrai du. Nes internete jo dabar, internetas lūžta dėl to, kad Hearthstone žaidėjai visam pasaulyje sako. Must have. Must have. Ir labai gaila, kad tokį galingą spelą turi tik Hunteris, kuris laikomas nekenčiamiausia klasė. Tai dabar iš tikrųjų nekenčiamiausia klasė kovojo prieš nekentėmesnę klasę. Supratau. O pirmą kartą girdžiu, jeigu nuoširdžiai, kad Hunteris yra nemėgstamiausia, nekenčiamiausia klasė. Kodėl? Paprasčiausiai dėl to, kad Hunterio žaidimo stilius, ypatingai face Hunterio stilius, yra labai primityvus ir esmėjo tame, kad nužudyti priešininką kuo greičiau. Ir žmonėm nepatinka, kad toks žaidimo stilius gali laimėti net prieš dekus, kurie yra labai brangus. Tai daug žmonių nemėgsta face Hunterius. Yra kurtos dainos, repai, visokie memai, ta prasme, tai kažkoks tai Hearthstone mažas, kaip čia pasakius, toks memas. Supratau. Palaikai poziciją, kad... Aš vis tiek palaikau Hunterį šiuo atveju, nes Secret Paladinas tiesiog, kaip čia pasakius, nesąžiningas dėkas.
O kaip manai, gal čia Blizzardo problemytė, biškai, gal išbalansavo žaidimą šiek tiek? Na, aš kiek žinau, Blizzardo politika yra tokia, kad prieš nerfindami kortai turi labai daug laiko praeiti. Ir jie nerfino kortas, jeigu yra labai tam didelis, kaip čia pasakius, didelė priežastis. Tai Secret Paladinas gali iš pažiūros atrodyti kaip labai imbalanced dekas, bet aš manau laikui praėjus žmonės adaptuosis prie šito deko ir jie mokės jį apžaisti. Supratau. Tai problemytė Secret Paladino laikina, kaip suprantu. Secret Paladino problema dažniausiai būna ta, kad jam baigėsi kortos, arba... Jo, dažniausiai baigėsi kortos. Jeigu jis neištraukia Divine Favor, tai jis be kortų, galima sakyti, nieko nepadarys. Šitas play gan įdomus, kad... Nors ne. Gan... Šiaip galvau, Belčeris gal šiek tiek geriau, nes skarvinasi geriau ant manos, bet šitas plays jam leidžia apsiginti nuo buffų, kurie jo laukia. Kitą įmą matau... Savana High Main turėtų daryti savo reikalą, bet yra rizika Hunteriui mirt greitai, jeigu jis dabar... Aišku, dabar bus tas Mr. Mysterious Challenger. Mysterious Challenger, taip. Ir keturi sekretai bus kaip mažiausiai aktyvuoti. Ir Hunteris turės problemų, jeigu jis nesusitinkė su šitais tokenais. Antras sekret įdomu būtų pamatyti. Bear Trap. Dabar įdomu, jeigu jis atakos su Argent Squire, jis aktyvos Bear Trap, jis galis patreidinti su šituo tokenu. Tokiu būdu sumažindamas Paladino, kaip čia pasakius, buffo galimybės. Pas Paladino yra tokia esmė, kad jeigu yra kažkiek mininų, net ir mažiausias, silpniausias mininas kelia labai didelę grėsmę. Nes jis gali iš taiga top 5-5 iš vienas vienas. Taip. Tai reikia viską valyti. Tai šioje vietoje... Tikrai taip. Pilnas turi, komplektas. Ir aš žinau, kad jis turi flare, jis jie dar net negavo. Ta prasme, čia yra... Gali būti taip, kad jis gali dabar palaimėti. Nes vienas iš jų tikrai yra get down. Kitas tikrai turi būti avenge. Jeigu jis dabar padės savano high main, tai... Redemptionas... Ne, čia labai, ta prasme, come on. Puokštė. Panašu, kad ir turi problemas. Tarsas. Tai tavo manimo jis dabar turėtų būtinai su Grizzly, jeigu prisimenu teisingai pavadinimą. Jeigu jis tradins, jeigu jis atakos vienas vienas, išlys 2-1 ir kai jis mirs, užbuffins arba vienas vienas, arba 6-3 iki 4-3 arba 9-8. Tai bus labai žiūrų. Jis gali, aišku, neatakot ir tokiu būdu jis neaktyvos avenge ir neaktyvos to get down. Jis taip ir padarė. Taip ir padarė, praleido įmą tiesiog, Grizzly paliko... Jo, protingas įmas, man patiko. Master for Battle. Ar yra galimybė, kad dabar vat, pabaig šiuo įmu tu hai šią partiją? Manau, nepabaigs. Palaukit. Ne, jis aišku nenužudys dabar šį įjimą, bet Hunteris dar turi šansų. Jis dar turi flare, jis turi vieną tauntą, jis gali bandyti valdyti, bet reikia paskaičiuoti. Problema tame, kad Mysterious Challenger yra 7-7, Savana Highman 6-1. Nes jeigu jam trūksta vienos atakos ir problema dar yra tame, kad get down, viską gauna. Ta prasme, čia visiškas blokas antiriu. Aš taip, Paladinas tikriausiai turėtų eiti į face, nes tai vienintelis jo condition. Su tiek secretu, ta prasme, secretai tarsi kaip ir gynybinė, kaip ir poliamoji gale. Tai yra labai įdomus dalykas. Flero vis dar nėra. Nėra flero ir aš manau, žaidimas yra baigtas. Savana Haimė nenužudys Mysterious Challenger. Tauntas tikrai... Tauntas... Nepadėtų, man atrodo. Vis tiek nepadės. Praleidžia įmą vėl. Jis praleidžia, jis tikisi... O šioje vietoje ne per pasyvų praleisti vėl?
Jeigu jis atakuotų, jis aktyvuotų du sekretus ir man atrodo, jis tikrai mirtų, bet kadangi čia reikia šiek tiek paskaičiuoti, tai man atrodo, jis dar yra... Ne, jis miręs. Jis turi lygti. Jeigu jis būtų atakavęs, jis tiesiog užbūfintų vieną iš tų minimų. Concentration, plus ir vien rekrutai ir pirma partija. Baigta šiandieninių Fireside Gatheringo finale. Taip, tai kadangi Paladinas Secret laimėjo, tai... tai Two Hives žais su kitu deku ir manau tikrai turi Stars daug šansų laimėti. Nes Secret Paladinas, nu visi žino, kad jis labai galingas dekas ir kai jo nelieka, tai tiesiog automatiškai daugiau variantų. O koks, sakėjai, tu high antras? Magas, tempo magas, man atrodo. Bet kiek aš žinau, jis mažai turi, arba iš vis neturi naujo expansion kortų. Bent jau aš taip girdėjau iš Stars. Bet nežinau. Jeigu jis dabar Stars turi Warrior'ą ir Hunter'į, tai prieš magą tikriausiai imčiau Warrior'ą. Nes statistiškai Warrior'as laimė prieš magą daugiau. O taip ir yra. Jo, teisingai. Kaip iš vadovėlio, klausyk. Warrior'as turėtų ieškoti Axe'ų, nes magas nors ir atrodo nelabai toksai gazdinantis, bet jo early dropai labai kartais būna agresyvus, kaip Mana Worm, Sorcerer's Apprentice. Tai mes matome, kad jis gauna Axe'ą, bet jis šiek tiek brangus, 4 mana. Jo, 4. Jis dar ilgai nepanaudos. O čia ar turėtų pasilikti tokią startinį ranką? Aš nežinau jo deko. Na, aš manau, galima. Visai įmanoma. Nes jeigu tu padėsi ant 2 mana Sorcerer's Apprentice, tavo portalas kainuos 1 mana. Ir ant 3 manos, kai tu padėsi dar 1 Apprentice, portalas kainuos 0 mana. Ir kai tu jį panaudoji, minionas bus discountintas 3 mana ir pasitai dar 1 mana lieka. Bet matome, jis išmetė Unstable Portal ir Apprentice, jis pasiliko... Nepasiliko, jis tiesiog gavo 2 removalus ir vieną body. Ir dar vieną body iš naujo expansion, jeigu teisingai matau. Taip, ten yra Fallen Hero. Jo, prieš Warrior'ą, nežinau, ar turi daug reikšmės. Warrior'as dažniausiai pradinė, jeigu priešas nemeta didelių mažų minionų, tai Warrior'as tiesiog armorins jo ir nieko nedaro. Vat noriu pasiklausyti irgi, aš asmeniškai niekada nesimatu žaisdamas stable portalo, jeigu įsitraukiu, jį nekeičiu. Yeah. Ar yra vertės keistis? Unstable portal kažką tai? Jo. Yeah. Kartais būna skirtumas prieš Warrior deką žaidį. Jeigu žaidį prieš Warrior, aš tikriausiai pasilaikyčiau Unstable Portal. Jeigu žaidį prieš Face Hunter'į, tai tu turi iškoti daug removalų. Ir labai įdomu, kad jis išmetė Unstable Portal ir pasirinko removalus. Netgi du gavęs removalus. Aš tikrai būčiau pasilaikęs Unstable Portal. Tiesiog tie removalai netiek efektyvus. Netiek efektyvus, netiek vertės turi. Bet jis tikriausiai galvoja, kad gal čia nežinau, gal koks čia Warrior'as, gal čia gali būti Patron Warrior'as, gal čia Dragon Warrior'as, gal čia Control Warrior'as, tai kažkiek tikriausiai ir tai turėjo atsižvelgti žmogus. Patron Warrior'us metė žaisti internautai bent jau, iš vis internete pasiknaisiu ir vis iš ten informaciją traukiuosi. Kaip manai, kodėl? Tiesiog žmonės išmoko prieš šitą deką žaisti. Iš juos žaisti. Jo, laiko atsirado praeina, vaistų. Jo, atsirado vaistų ir prieš Secret Paladin irgi atsiras vaistų. Visą laiką keičiasi meta. Ir aš tikiu, kad Secret Paladinas galiausiai gav savo antidote. Bet Patron Warrior'as nelabai ilgai karjerą Patron Warrior'ą tęsiasi. Ar pusmetį Hebra sudarojo? Aš žinau, kad high ranked playeriai vis dar žaidžia Patron Warrior'ą. Dekas yra gan pigus, nes kiek aš žinau, tenai tikrai vienas legendary ir grimpiai ir daug ir keli, ne keli, bet kažkur nemažai rierų. Tai iš esmės, jeigu tu atrakini The Black Rock Mountain, man tada pirmą vingą, tu jau gauni visas reikalingas Patron Warrior kortas, o visas kitas kortas tai yra Rera arba Commonai, tai Warrior'as neturi jokių problemų. Ai, da Dead Spite, aišku, Dead Spite. Irgi šiek tiek tokia problema, nes man tada ne iš pirmo vingo, bet iš kažkelinto vingo tu gauni. Tai kaip ir toksai new friendly, casual, new player friendly deck,
bet ne visai, nes reikia mokėti už jį žaisti. Kai kur mačiau turnyruose streameriai juokiasi, kai Grim Petronas tuoj visą kombo ir net neskaičiuoja, kiek damage'is padarys. Jis tiesiog visas kartas padeda, padaro kombo ir visi tiesiog juokiasi, nes jam tiesiog nereikia skaičiuoti damage'is. Jis žino, kad jis turi virš 30. Labai teisingas įmas čia, jis neleidžia Starsui panaudoti Deathspite'o. Jo kitas opcijas yra Coin Belcher. Bet tai jam nepadės, nes jis turi Fireball ir arba turi Flame Cannon. Flame Cannon netgi geriau, nes Fireball skirtas. Jis labai Fireball geras spelas, todėl kad tu gali ne tik ant minioną, bet ir Face, pavyzdžiui. Taip. Tai aš mėgstu Fireballą laikyti iki labai ilgai. Jis tikrai gali būti lemtinga korta? Jo, gali būti. Čia matau, nematau kaip ir daugiau įmų, tik tais Flame Cannon ir Ping. Su mano virmu nužudyti vienas du tauntą ir atveju su 3-2. O Vairas tikriausiai turės auko daug gyvybių, kad susitvarkytų su šitą situaciją. Ir šiek tiek gaunasi blogas, kaip čia pasakius, mana curve. Jeigu jis dabar panaudos dead bite ant... Ne, aš keistu. Aš tiesiog supainėjau maną, aš dabar tiesiog skaičiau. Ant šeštos manas jis tris ką padėjo, Toris. Jo, operatorius čia. Varian Grind gera korta labai. Man labai daug padėjo. Aš manau visai viable. Control Warrior'as tikrai turėtų sudėti šitą kortą. Mačiau daug ir Dragon Warrior'o dedasi. Gyrė labai šitą kortą, gyrė Hearthstone'o duomenę. Jo. Labai universali korta, nes bent jau tarkime, jeigu pasižiūrėtume į mago Arcane Intellect, už 3 mana traukia 2 kortas, tai už 10 mana gauti 7-7 body ir trauk 3 kortas, kurios dar gali būti iškeltos į Battlefield, tai yra labai, labai, labai didelis value. Tai aš... Vairas tikriausiai nerizikuos imti daug damage. Jis naudoja mano efektyviai ir bando armorinti sat dabar kiekvieną kartą. Ant šeštos mano smagas padės tikriausiai Lotheb, o Warrior'as padės Torisan. Ir magas tikriausiai clearins Torisan su... Nebūtinai, jis gali clearins su Fireball, jis gali padėti Dr. Boom, nes tada jis turi 7 mano. Aš manau, magas turėtų žaisti labai agresyviai, kad jis laimėtų. Bet toras tas blogas naujienos būtų, nes didelis hendas, dideli minionai ir kurie pinga. Jo, aš asmeniškai nelabai mėgstu Torisano Control Warrior, nes aš matau Torisan kaip kombo aktyvatorių. Bet Control Warrior'as yra toksai dekas, kuris, nu kaip ir neturi daug tokių kombo potencialų. Vienintelis kombo tai yra Alexstrasza, Gromash, Enrageina ir nužudo oponentą, bet Torisan, nežinau, aš jo nedėčiau į savo kaladę. Aš nelabai matau į Control Warrior kaip ir archetypę. Šešta mana gan įdomus mano slotus. Tuo prasme, bent jau aš, manau, pavyzdžiui, Silvanas. Jis tiesiog per daug vėl kontrolint minioną yra labai, labai smūkiai. Galingai. Dabar daugiau atsirado plays, nes jo kortos sumažėjo vieną maną. Tai reiškia, kad jis dabar, jeigu... Žiūrint dabar, kokia korta gali iškristi. Deathspite'as tai nepadarys daug naudos. Magų yra įdomus sprendimas. Jis gali eit face ir iškvies Dr. Boom ir tikėtis, kad Warrior'as neturi brawl. Man atmetome, kad neturi jis brawl. Taip. Tai jeigu jis tai padarys, jis tiesiog laimės. Nes saugesnį variantą rinkas. Jo, jis tikriausiai saugesnį variantą. Jis bando žaisti brawl. Warrior'as turi Fairy War Axe, su kuriuo gali nužudyti Sorcerer's Apprentice. O, BGH labai labai... Game Hunter'is jo. Dabar jam kaip tik jo reikės, nes kita įmo bus tikrai padėtas Dr. Boom. Dr. Boom'as išėsti. Ir tai leis Warrior'ui kažkiek dar pagyventi. Ir aš žinau, man atrodo, kad Staras turi Alexstrasza, tai dar yra šansų jam laimėti. Čia įdomus play, jis pirmiau padeda Shield Maiden ir po to atakuoja. Aš nežinau, ta prasme, Warrior'as dažniausiai atakuoja, po to gauna armor dėl to, kad jis turi spelą Shield Slam.
ir nuo daugiau armo, tu daugiau žalos mininam. Tai arba tai reiškia, kad jis padarė misplay, arba jis neturi shield slam. Neturi pasiemęs shield slam. Bet ten retas dalykas neturėti shield slam. Vertinga korta, iš tikrųjų taip ir daugelį Warrior dekų, bent jau kiek aš esu susidūręs, jo, tai yra. Taip. Dabar magas gali eit all in ir panaudoti viską, ką turi, ir tikėtis, kad Warriors neturi brawl. Bet mes matom, kad jis neturi brawl. Neturi brawl, bet turi Big Game Hunterį, kas irgi yra prastos naujienos. Tai prastos. Šiuo atveju, nes Dr. Boomas tiek ir tevertas. Ar vertėtų dabar keisti su tuo tebu į Shield Maideną? Geras klausimas. Žiūrint į Vario gyvybės, tai aš asmeniškai čia pulčiau face. Nes jis vis tiek bus privertas barjeras treidint arba naudot kažką tai tokio masyvaus kaip brawl. Jis tikriausiai taip ir darys. Jis dar padvėjojo. Jo, sudvėjojo paskutinė kaja akimirka, ranka sudrebėjo tų kaja, bet visgi pasiriko. Bash. Aš žinau, kad šitą kortą pakeitė kai kurių barjerų Shield Wall, man atrodo, vadinasi, už 3 mana gauni 5 armor ir trauki kortą. Taip. Tai Bašas pakeitė šią kortą dėl to, kad atsirado daugiau agresyvių dėkų kaip Secret paladinas. Tai šita kota ne tik leidžia susitvarkyti su visokiais knife juggleriais, bet ir tau prideda tuos 3 armor, kurie tau gali būti gyvybiškai svarbus. Bet šiame, šiame play Bash aš nematau kaip nuostabaus, kaip ir prognozuota. Taip, dar buvo opcija. Dabar Warriors turėtų tiesiog armorinti savo kiekvieną įmonę, nes yra dar potenciali grėsmė gauti fireball į veidą ir Warriors tikrai neturėtų būti spaudavęs. Devintas turnas, nepamirškime, pyroblastas, tai naudojamas daiktas, man. Pyroblastas, žinau, kad freeze mages naudoja, bet tempo mages ne, man tada nenaudoja. Tiesiog, kad kartuoja labai o tempo major esmė yra tame, kad pigiais removalais ir pigiais mininais tvarkytis su priešininku ir spausti jį, visą laiką spausti. Ir mes matome, jis ištraukė magas dar vieną Mirror's Entity, ne Mirror's Entity, o Mirror's Image. Tai Warrior'as dabar, jeigu magas pasirinks eit toliau face, Warrior'as turės vėl nužudyti šitos klonus, kad besikapstytų iki minino, tikrųjų minino. Bet įdomu yra tai, kad Varian Brin dabar 9 mana kainuoja, o Whirlwind kainuoja 0, tai jis galėtų su Boom botai susitvarkyti lengvai, bet yra grėsmė, kad jie gali padaryti po daug žalos. Ir magas gavo iš Beast, iš Upspinnerio iškrito King Mukla, jis irgi labai geras dropas, manau. Bananai, ta prasme, bananai Varian'ui nepravers, jam dabar yra svarbu susitvarkyti su Upspinneriu. Jeigu jis ir padėtų King Mukla. Jis pasirinko į Chase. Dešimt damage su minionais, 11 su pingu. Jis turi būtinai nužudyti bent vieną, bet tai padaryti praktiškai dabar. Gromažas čia, bet turbūt, kad jo. Trūksta šiek tiek. Reikia nužudyti bent vieną iš tų dviejų 5-5 minionų. O kad nužudyti, nelabai matau opcijų. Turnu per trumpai pabuvo Taurisanas. Gali jis dead spiting kloną su 5-3, trading su 0-2. Tada iškvietus Hellscream'ą. Ir Whirlwind, kuris kainuoja 0. Ne, aš nusišneku. Tam reikia 10 manos. Jo. Jis dabar tikrai... Vieno manos trūkstų, už tai sakau, kad Torisonas turėjo pabūti vienu turu nuilgiau ir... Jo, dabar jam reikia tauntų, Ragas gali išgerbti žaidimą. Šitas nelabai. Irgi nelabai. Ragnarusas labai geras draugas. Dabar jam reikia, kad Ragnarusas nužudytų. Pataikytų. Oh my god, pataikė.
Bet jis turi Frostbolt, kaip tik nužudo žmogų. Jo. Jis pralaimėjo. Jo, lygiai, lygiai, level, teisingai, lygiai 9 žalos eina Starsui į bodygą Warrior'o ir baigta finalinė akistata, finalinis mačas čia King of the Hill. Buvo labai malonu pasikalbėti, nusivylėjai. Sirgai už Starsą. Aš sirgau už Starsą tiesiog ir statistiškai buvo didesnis šansas jam laimėti prieš magą, bet top deck. Supratau. Gerai, ačiū tau, su Arturu mes tikrai susitiksime dar ne vieną kartą, dar ir Coil Gaming Arena runos, kurio vis neprisiruošime padaryti, bet vasara jau baigėsi, dabar stosime vėl visi į savo darbo vietas, susimsime viskuo reguliariai. Buvo labai malonu pasišnekėti, puikus komentarai. Užjaučiu, kad nepaėjo šiandien ir netamsta sėdėjote tenais prie finalinio stalo. Bet kokiu atveju, geriausios sėkmės ir matysimės jau visai netrukus. Ačiū. Ačiū ir jums, sėkmės ir iki kitų susimatymų.